Kažkas man parašė komentarų, Gabrielės tikrai nėra, kažkas parašė man į komentarus žaisti Adopt Me. Aišku, aš buvau nufilmas Adopt Me, ten buvo geriausias video, nes aš nusipirkau legendary kiaušinį prie to šūdo, dar nesąmonių visokių, bet šį kartą su manim ir Gabrielė pažais, kurios nėra. Hello! Pasisveikinimą. Hello. Ne, hello. Labas. Labą. Šiek nada. Nu, get me house. It's a beautiful creature. Čia, babi. Ateik pas mane į namus. Hello. Aš... Duoj pakraus plauk, ateik pas mane į namus. Kodėl aš nuoga? Ateik pas mane į namus, tu apsirengsi. O jėtus, kokia tavo šypsena. Davai, paskui apsirengsi. Palėtų! Aš nuoga! Aš turiu tokį žaidimą, kad mamas telefoną, kad mamas trynė. Atsitelink, nu tau bus lengviau, jinai eina. Užstrigo telefonas mamos. Ir, nu, kažkas ten jam buvo, ir nurengė nuo vieno tokio žmogeliuko visus rūbus. Majus čia nėra, bet sugadintas tiesiog video, aš galiu pasakyti. Na, ant visų namų, alala, sakau, patylėk, filmuoju video, alala! Look at me house, it's a be... Aš vakar sakiau, nusipirksiu... Nu, aš buvau vakar nusipirkus legendary kiaušinį, kaip sakiau. Ir ką gavai? Ir gavau patį didžiausią šūdą visam gyvenime. Ką gavai? Taip, panas. Lėšit stilpą. Va, pažiūrėk. Man atgi ir man. O, koks mėra. Oi, aš tau į galvą duosiu. Čia puma. Įsivaizdu iš legendary kiaušinio. Aš mokėjau kokį 10-12 tūkstančių. Hello. Hello, everybody. Kur mama hiena ragis, ava? Gali mainyti su šitu šūdu puma. Gerai mainomis. Davai. Aš sutinku, žinok. Nu, Gabrielė! Gerai, kokį tu nori gyvūnų išskirs vieną ragį? Vieną ragį aš noriu. Tada aš nemainysiu kūną su mūnų. Tada man ledžiai daryti kiaušinį. Eik šit gerai. Nenoriu. Aš ir šitą turiu. Stebuklas. Gabrielė. Surask mane. Oi, blemba, dar neieškok, po man išduos. Okay. Jau gali. Labas. Nes tu matėjai man. Ne. Aš minėčiau, jau galiu užaugt. Nu, ko tu? I'm hungry. Pažiūrėk į mane, kokie aš graži. Žinai, kokią aš buvau dovaną nusipirkti? Ne, nežinau. Va tokia va, aš gal patį šudžiniausiai šiandien laidą ir dyką. Žinai, kokį? Nu, šitą prasiu. Rūkas nepatikė galvo. Aš galvau, kad aš gausiu tą mašiną namą. Aš tiesi nervau su omenys ir sakau, aš dabar apšikčiau tą šūdą. Aš nusipirkau didelę tą. Aš tau rodysiu, ką aš iš to šūdo gavau. Palauk. Kągi, aš ten buvau gavus. Lėžiai, ką man Arminus atidoja tą peradoknį. Ką?
turiu kiaušinį vežimėlį ir šunio namą. Aš jau turėjau kiaušinį vežimėlį, bet aš šunio namą. Aš buvau. Ai, dar vakar ar... Jo, aš vakar filmuoju. Bet ne tik aš buvau nusipirkus legendary kiaušinį, bet aš buvau ir VIP kambarėlį. Kokį dar VIP kambarėlį? Žinokit, jis žiauriai fan. Parodyk man greitai. Ištryniu tą video. Bet kur tas tavo VIP kambarėlis? Aš nežinau, nu. Aš atsimenu, vieną mano draugę padarė slaptą vietą. Aš irgi ją padarysiu. Kokią? Gražiai. Eini pakelt mano tapkę numetį. Dabar, aišku, Gabrielė man paskolins pinigų. Eini mano tapkę, sakau, pakelt numetį. Žinokit, žmonės, aš dabar tavo unikornas kiaurai sieną perėjo. Nu, blogai. Jis rimtai kiaurai sieną. Na ką? Ir nusitelino pas tave. The fuck, kaip jis moka telintis. Stebuklingas įnoravės. Aš jau matau. Viena mano draugė išžeidė mano feisą, nors aš pučiu mėlyną burbalą. Kaip jis pavadino tą feisą? Your face. Aš ją tuoj pasakysiu per tikrųjų. Your face. Nu, susitinka žmogų, net ne tas žodžiant. Your face. What my face? Aš labai noriu tą namą pirkti, bet aš kaip durnai išleidau ant legendary kiaušinį. Kokio namą? Ai, to, aš ir tau pausitoju. Ant kurio? Ant to tokio didžiulio. To. Parodį. O! Gerai, eik iš šito namo. Tiesiog į svetimą namą atėjau, kad mano vienaragis pamiegotų ir paskui išeiti. Tokia nežiūra. Negalvoju, ką aš čia darau. Davai, eik namo. Ką ne? Davai, nedaru. Ok. Pažiūrėk, kiek aš turiu šūdų. Tu gali nustelint namo. Tu briedį turi. Šitas žiauriai gerus. Kas čia? Pamatysiu, aš turiu šunio skraidančią lėkštę. Aš ir turiu. Išmainė Jeriukui. Žie. Aš žie. Turiu. Liepa žie. Aš turiu širdelės tokį. Man jisai žiauriai patinka. Gali nustelinti ginamo. Vieną kartą mano draugė va čia kažkaip buvo užlipus ir va taip fainai stovėjo. Tai jo, aš irgi buvau saugus ten netgi. Ten nušokau su dviračiu ir čia žiūrų atsiradau. Ko šitą dunėlį? Neik. Aš nenorėjau. Aš pirmas buvau sukūrvo savo partiją, bet aš padarau tą partiją į kavinę. Grįžk mano. Ką man išėjau? Kur mano? Tavo labai lagina. Jo. Small gift. Small be day day. Jie. Aš va tokio, ant to tokio aš namo taupausi. Aš irgi. Jis gali turėti slaptą vietą tą. Žinok, aš pas draugę pamačiau, tai man taip patiko. Taigi mačiau. Tu pažiūrėk, kas ant tavo namo stogo. Hello. Aš jau galiu ant savo namo stogo. Paprastai. Mamytė, susimušiu. Lė, aš esu nufilmavus per savo kanalą Daugačio live video. Daugačio live, bet... Du! Jie jau į kanalą. Gal pasivinti. O, jėtų. Ne, į tą telefono, į tą per planšetės. Gerai, aš jį susivesiu. Aš atsakau, man nerodys. Aš badysiu šito namo. Užskris. Davai. Ai, va, ką.
Aš nusipirkau tą labai labai didelę dovaną, jinai kainavo kokius 400 ir pažiūrėk kokį šūdą gavau. Aš, žinai ką, jinai kainavo 499. Aš ir ne tą tokią, aš pirkau ją, jinai kainavo 499. 499? Mhm. Aš turiu kokį. Aš matau, kurio tu namą. Va, šitas, žiūrėk, namas. Žiūrėk. Šitas namas gali turėti slaptą vietą. Lėk, ką tik žinai, ką? Man labai patiko šitą slaptą vietą. Žiūrėk, va, to drakonas buvo pasidaręs į ružavą. Ta prasme. O kur ta slaptą vietą? Čia šitam name nėra, pas mano draugė yra. Kaip va tas va namas, kaip va tas va? Aš irgi padarysiu iš tikrųjų slaptą vietą. O kaip čia reikia padaryti? Aš ir padarysiu. Bet aš šiauris, aš papūšiu dar, aš tik išduosiu Arminui tam. Tada aš tau nerodysiu, jeigu išduosiu tiek daug žmonių. Gerai, tik Arminui tam. Ne? Gerai, neišduosiu. Gerai, tada ne Arminui. Bet jeigu išduosiu kažkam bent. Aš daugiau tau nieko. Tu mano, aš ką tik išvaliau stogą. Nemindžio. Labas. Iš čia. If you happy and you know, clap your hands. Nam nam. If you're... Sakyk dar kartą. Sakyk, if you're happy and you don't know where, clap your hands. Ateik prie manęs. Atsisuk prie manęs, Lė. Dar kartą sakyk. If you're happy and you don't know where, clap your hands. Tu bėgi, bet niekai nebėgi. Kaip tu šitą galvai? Ir tiesiog va, žiūrėk, eini į čia. Ir va šitą. Emotions. Ir paskui šitas slap. Davai. Gerai, davai, dabar tu dainuosi, kaip pasakysi, gerai? If you're happy. Ne, dar ne. Oi, blamba. Fakelpa mane tas. Nu, davai. If you're happy and you know, clap your hands. Oi, ką aš čia patariau? Kurį reikia? Kur man nėra intiko? Tau nėra intiko, tau kažkas sustrigo. Kas? Klap. Mane jungiasi prie tavo. Ne, man... Man neleidžia prie to apžiūrės. Aš labai senai buvau pas tave. Deja, bet aš prie tavo intiko. Nu, ne tavo šikalas. Bėga, tu jos internetą naudoji, tai va. Tai gerai, labai gerai. Liuksus. Tai kas? Jie susimoka, jinai pirmininkė, jos mačiutė, jiems daugiau mažesnė alga. Galbūt. Šika! Tu galėjai dažniau atėti pas mane. Čia aš buvau vip. Nei pastalėjai, ten kažką kvak. Aš nežinau. Kodėl? Pasakai staigiai. Sako, kad jau, tu nedraugauk su talėjai. Kodėl? Ir aš taip susinau, oi, kodėl man nedraugauk su talėjai, jinai mano, jinai būsio. Aš tą takau nuši. Aš tave nušauksiu, gerai. Kad šaltumą neturi. Turiu. Deja. Mano tėtis turi. Tėtis? Aš ten nušausiu su... su cigaretėm tų šautų. O aš ten nušausiu su žinai kuo. Aš ten nušausiu su savo žinai kuo. Nežinau. Su savo lupas ginklu. If you happy and you know, clap your hands. Nu, žodžiu, žmonės šiandien... Aš jau 14 minučių filmuoju, what the fuck. 14! Na, pažiūrėk, jiems daug nebuvo. Klausykit, aš šį kartą nieko labai gero nenufilmavau, bet aš gal... Nu, gali patylėti. Aš šiandien nieko gero nenufilmavau,
Bet aš galėsiu nufilmuoti kitą kartą, kai man neskaudės šitaip galvos. Taigi su jumis buvau Šlėja. Ir Gabrielė. Ir baba.